Niujorko prisiekusieji antradienį pripažino Donaldo Trumpo šeimos bendrovę kalta dėl mokestinio sukčiavimo. Taip suduodami smūgį buvusiam prezidentui vėl siekiančiam valdyti Baltuosius rūmus. Pats Donaldas Trumpas nebuvo apkaltintas, tačiau tai, kad jo vardą turintis nekilnojamojo turto viešbučių ir golfo verslas yra nuteistas už nusikaltimą, gali pakenkti jo reputacijai, jam siekiant respublikonų nominacijos 2024 metų prezidento rinkimuose. Šie du subjektai buvo nuteisti dėl 13 metų trukusios sukčiavimo schemos, kuria siekta apgauti mokesčių institucijas, klastojant verslo dokumentus. Iš viso jie buvo pripažinti kaltais dėl 17 kaltinimų. Prisiekusieji pritarė prokurorams, kad Trump Organization, kuriai šiuo metu vadovauja du suaugę Donaldo Trumpo sūnus, Donaldas Trumpas jaunesnysis ir Erikas Trumpas, nuslėpė kompensacijas, kurias 2005-2021 mokėjo aukščiausiojo rango vadovams.